laimėjom ir tiek. Dėkingas vyram už susikaupimą, už gerą darbą gynyboje, nebuvo jas tokios sėkmingos, kad kristų fantastiniai metimai, bet gynyboje tikrai priekaištų nelabai daug. Nežiūrėjau dar statistikos, bet taip toks įspūdis, kad vis sustabdydavom ir tą žmogų, ten praeitas rungtynės Garetas primetė mums 20 taškų, šiandien daugiau dėmesio buvo. Tiesiog už tą susikaupimą, už gynybą dėkingas vyram. Čia atrodo buvo ir greitesni, ištvirmingesni, šoklesni. Jo, varžovai taip atrodė be jėgų. Ar teisingai sudarė įspūdį? Pagarba mūsų fizinio rengimo treneriui Neriukui. Gerai dirba, ten traumos, sakysim, pirštai išsukti, tai čia yra ne nuo raumenų stygiaus ar nuo raumenų silpnumo. Čia tiesiog sudūrimas ir lūšta ten skyla. Bet šiaip tai tokių traumų trūkio dar kažkas. Tikėjotės gal rimtesnio Jonavos pasipriešinimo? Šitoj serijoje ir šitoj rungtynėje? Ne, kam mums reikia rimtesnė. Užteko ir tokio mums. Kam reikia, kad varžovai žaistų geriau? Pateko komandai pusfinalį po 10 metų pertraukos. Ką jums tai reiškia apskritai? Man daug reiškia. Aš girdžiu apie save įvairių komentarų, dar kažkas, nors stengiuos dirbti nuo širdžiai ir šio laikiškai, ir taip kaip daugumas trenerių dirba. Na, kažkiek tai tas gyvenimas tiek nesites trenerio ta karjera vis tiek. Tai man labai smagu, kad ne šiaip savo sugrįžo ten Sireika ir nieko nepasikeitė. Tai va, kažkiek pasikeitė, jeigu per metus du kartus papalam į Final Four. Tai man labai daug reiškia, kai žmogui, ir aš tikrai dėkingas vyram ir džiaugiuosi. Apie šitą seriją su Jonava dar kalbant, kas galbūt jūs labiausiai nustebino, ar iš savų žaidėjų, ar iš rungtynių? Ne, aš linkęs taip, kurios jau įvyko varžybas, nebereikia jų ten analizuoti, jau dabar reikia galvoti apie kitus, va, klausė po varžybos, kaip galvojate apie rytą. Aš sakiau, nieko negalvoju, nes dabar dar esu šitose varžybose. Dabar jau 0-0, jau ir šitų nebėra, ir dar kitų nėra. Tai kas nustebino, nežinau, užgrūdino gal tokios tos bėdos visos. Ir tas mūsų tie mūsų traumos ten su tais gipsais tokios, ne šiaip savo patempimas, kad ten savaitę laiko, bet čia gavosi daugiau kaip virš mėnesio. Ir Džonas, ir Nemo iškrenta, ir mes taip, nu, pasukam galvą į šoną, nu ką darysi, reikia dirbti kiti. Ir tai mane nustebino, sakysim, tas patekimas į Karaliaus Mindaugo, nebuvo centro pagrindinio Staniulio, žaidė kiti, kaip sakyti, už tą žmogų. Dabar taip pat buvo tokios bėdos ir mes ten tokių porą rungtynių turėjom laimėti būtinai, norint atsidurti būtent šitoje situacijoje, tai ir Dzūkija, ir Pasvalys, paskutinės varžybos. Tai aš labai džiaugiuosi, kad vyrai tokie sugebėjo mobilizuotis ir tiesiog jie liktai suprastų, kad čia yra sezono pabaiga, kad čia reikia žaisti taip, kaip, kad negalima atgal trauktis, nes nu, čia tokios yra lemiamas varžybos. Kiekvienas tos varžybos, matėt, kokia lentelė buvo. Tai aš galvoju, kad vyrai kažkaip per tas bėdas tokie užsigrūdino, tokie tapo dar vyriškesni. Arba aš ten, kaip sakau, kartais meistriškumė, ūktelėjai ten 5 centimetrus ar bent centimetrą, tai tas labiausiai džiugina. Ar gali būti dar, kad tokioje intensyvioje serijoje pranašumą fiziškumo prasme kažkiek suteikė tos papildomos rungtynės Europoje šį sezoną, kur turėjo Šiaurės Europos lygą? Visos varžybos yra gerai, kad ten buvo daugiau. Aš turiu labai gerą pavyzdį ir sakau, mes esam tokie pat profesionalai kaip NBA. Gal sakysim, ne tokio lygio, aš ne tą noriu palyginti, bet jie žaidžia kas antrą dieną. Jie žaidžia 3-4 rungtynės, ne visada, bet taip kartais papuola. Su Arvidu Saboniu yra tekę kalbėti, sako, nu ką, sužaidėm varžybas ten viešbutį, pavalgėm, rytą pažiūrėjom tos ten derinius, pamėtėm, ar iš vis ten pavalgė, nuskrido ir žaidžia. Aš lygiai taip pat linkęs. Visiems panašios sąlygos yra, nereikia čia sakyti, per daug varžybų, dar kažkas. Labai gerai, kad buvo papildomas, jeigu kažkoks tai tarpas mažiau, vienu ratu mažiau žaidėm. Mes turėjom 8 varžybas, jeigu neklysto,
tokios visai neblogo lygio su kitom komandom, tai žaidėjų pas mus yra naujų ir jie tik tai augo. Tai aš labai džiaugiuosi ir varžybos vis laik duoda daugiau naudos. Treniruojasi, tu turi įvertinti, kas čia, kuria linkme eini, tai viskas gerai. Treneri, jūs tikit savo komandą, tęsit savo pažadus, drąsiai prognozuot, kaip pasakėt anksčiau, kad pateksit į Final Four, Citadelė KMT ir laimėjot prieš Utiną. Tai dabar laukiam jūsų pusfinalio prognozės su Rytu, kai baigsi šitą seriją. Paprognozavau prieš šitas varžybas. Prašau nepykti, aš į priekį nesakysiu. Pasakiau prieš šitas varžybas. Vat, pamatysit įrašą, buvo klausimas. Nesvarbu, kaip žais varžovais. Kas bus svarbiausia, buvo toks klausimas. Kas bus svarbiausia šitos varžybose, čia galite uždaryti seriją. Aš sakiau, mums nesvarbu, kaip žais varžovai. Mes turim žaisti taip, kad laimėtume ir mes laimėsim. Tai kaip bus toliau, pamatysim arba pasakysiu gal dar prieš kiek laiko, po kiek laiko. Tai pabaigai, treneri, dar Jonathan Elmoro ir Arvino Urbučio, kokia situacija, kokia būklė, ar jau matysim? Viskas gerai, Urbutis galėjo šiandien žaisti, bet kažkaip mums nepritrūko, jis buvo pasiruošęs, jeigu reikės, nepritrūko didelių žmonių. Armų šito Džono labai reikia, bet jis dar negali žaisti. Negalėjo dabar žaisti. Dabar turėsim kelias dienas laiko, tai aš nebejoju, kad sekančios varžybos tikrai žais. Nu ką komentaras? Nujaučiau ir padariau klaidą. Nes nujaučiau, kad aišku, Juanui buvo pirštas ten, bet kai visi žaidėjai, visi aplinkui žurnalistai, visi šneka apie, kad užsieniečiai nežaidžia, kad jie to stogauja, tai šiandien matėm. Kai pradėjom, įsivaizduokit, pirmą pusę mes paleidžiam 17 taškų, padarom 9 klaidas per vieną kėlinį, kai jaunimas išėjęs ir mes nieko, nors davėm kovą. Tai galiu pasakyti, labai nuvylė, pavyzdžiui, gyriau labai savo žaidėją, bet labai nuvylė požiūris. Požiūris iš tas rungtynės, kur mes šnekėjom, kuris turėjo įrodyti, kad jis yra pirmas numeris ir komandai turi padėti. Užtat ir... Lekomtas? Taip, jisai... O jis rungtynių metu pirštą susižeidė, ar ne? Ne. Jis nenorėjo žaisti, ar jūs nematėte. Epizodai numeta kamuolį, niekur nežaidžia. Čia buvo ir daugelį tų rungtynių, bet mes vis skatinom, darėm, šnekėjom, norėjom. Bet šiandien, kai pradėjom, kai paskutinė per nebėga atgal, dėdinėja, Šiauliai, ką nori, daro, nu tai, žinot, man tai paprasčiausia gėda, dėl mes visą sezoną taip atžaidėjom ir mes nors kovą turim duoti. Tai, o tie lietuviai išėję, kaip bebūtų, kaip mes bebūtum, kokie ten jie gal atsipalaidavo, bet nu vis tiek mes dengėmės, mes stengėmės. Prie jų gero pataikymo realiai, nu. Tai gal reikėjo į startą, kitokį starto penketą pasirinkti? Ne? Nu, bet jei tu starto penketą visą laiką nori pasirinkti tą, kuris gali žaisti, tai dabar aš būčiau starto penketą tokį pasirinkęs ir gautum tą 16-17 taškų, visi sakytų, nu, treneri, kam jūs čia eksperimentavot tą pradžią, tai čia, bet sakau, nu, bet tokia nuojauta buvo ir sakau, nu, aišku, kaip sakiau ir sakysiu, tegu visi taktikos, kokios, kur nori, žiūrėkit, mes šiandien 17% pataikėm tritaškius. Nu yra, nesam, mes snaiperiai, nu, bet mes tikrai galim pataikyti. Nu, aš praeitas rungtynės 24 buvo ir prašiau nors 30, šiandien prašyčiau nors 24. Nu baisiai nepataikė, baisiai. Pažiūrėkit, realiai taip paėmus ir Kozys buvo rungtynių, kur tikrai gerų procentų ir laimės. Visi gali tipo pataikyti vieną, nu, niekas. Nu, krepšinį, o realiai 80% įsimetėm laisvę. Sutinkat, kad laisvė. Nu, krepšinis yra toks. Reikia pataikyti. O Palacijosas jau iš vis nebegalėjo dėl tos piršto traumos žaismus? Suprantat, yra pirštas viena problema, bet ir kita problema, nu nemačiau aš jų akysę to noro. Suprantat, išleido antrą gavo, kažaulys, nu, nežaidė mes komandiškai. Jis gauna kamuolį, metimas visi stovi, niekas neina kovot, nu, matysi, kad mes, nu, nežaidžiam su tuo penkitu. Sakau, mes žaidėjom Ramanauskas, nu ką, Ramanauskas šiandien rezultatyviausias. Taip, tritaškiai jam žiauriai nekritė. Nu, 7-1. Nu, žmogus gali tikrai pataikyti, koks bebūtų jo tas pataikymas, gali pataikyti. 7-1, nu, visi mūsų pataikymai, tai tikrai blogi, Edvinas 5-1, 1, nu,
Mes įmetėm, aš sakau, aš visą laiką jūs žinot, kad aš mėgstu komandas žaidėjus, kurie pataiko ir kaip be būtų, ta gynyba gali būti silpnesnė, bet mes tada polimą turim stipresnį. Ir šiais metais nu, mes paskutiniai esam LKL pagal pataikytus tritaškus. Nu. Bet jėgų irgi šiek pritruko Šiaulių suolas ilgesnis? Aš manau, kad nu ką, matyt, jėgų stengiasi tas antras sąstatas, jėgus jėgom, bet aš sakau, nu, tas kažkoks truputį, nežinau, ne, toks neusivedimas šitom rungtynėm, sakau, aš nu, nemačiau. Kalilą leidau, bandžiau, Juanas visas, nu, kaip Kaziukas pasakė, pusantro žaidėjo žaidė, tai mes pradžioj iš vis žaidė tik Šiauliai. Nu, nu matosi, a, nu, jau aš tikrai nesu tas tie lyderiai vis tiek, bet matėsi plika akim. Plika akim, kad jie nežaidžia. Nežaidžia, popina visą laiką antrą, tritaškių kovos nėra po krepčių. Nu, kaip be būtų, kaip išėjom su tuo koziu, mes paėmėm, kovojom, ėjom iš priekio, stengėmės neduoti. Jie vargo. Aišku, prie to dalyko, prie to vargo Stankevičius atsidarė. Labai sunkius, kaip sakant, metimus sumetė. Nu, tai, bet tai čia aš galvoju, žinot, aš galvoju, kad tas rezultatas yra tikrai neblogas pirmam metam. Tikrai, manau, pavyko Jonavoj padaryti ten netgi, pažiūrėkit, kiek buvo atvažiavę ir fanų, ir ta jau, ta, manau, susikūrė ta tokia tikrai grupė ir tie žmonės, kur palaikys ir ateity tą Jonavos klubą, tai aš manau, tai čia nudirbtas labai didelis darbas. Ir aš dar prisižadėjau čia po tų rungtynių su fanais, fanam balių padaryti, tai va reikės dar padaryti balių visi. Tai visą sezoną vis tiek, manau, kad labai teigiamai turbūt galima įvertinti. Aš net nebejoju. Žiūrėkit, taip dabar, jeigu taip atvirai surezumuot viską, pataikymės, mes turim pačią realiai komandą, kuri silpniausia metį tritaškas lygui. Penktų numerių, nu realiai paimkim, mes neturim. Juanas, nu jis penktas numeris, bet nu ir realiai prie tos komandos, va, kuri yra su tokiais penktais numeriais, kai mes va būdavo, reikalingas perimetras gerai pataikantis. Ir mes laimėjom tas rungtynės, kai Lekontija užaizdavo, kai Šaulys, vienas Edvinas, atsirasdavo lyderis, žmogus, kuris patempė komandą. Kaip gaila šitą seriją, nu, visi tikrai taip atrodo vienas gerai, bet mes visi tikėjomės, kad Juanas bus arba Lekontija bus mūsų lyderiai, kurie vedė visą sezoną. Šito netapus mes prarandam per juos abudu kokią, nei daug, nemažai, kokią 20 taškų. Reikia kitiems žmonėms tą atidirbti. O kai taip mes nepataikom, laimis Kisielius, nu, buvo kiek rungtynių, jis tikrai gali pataikyti. Aš matau per treniruotę. Bet sakau, nereikia, aš gal pirmą kartą gyvenime visą laiką būdavo, būdam su Prienai, žaisdavom ketvirtį, liekam, pergyveni, žinot, kaip, nors pagalvoji, Prienai ketvirtį ten, treti, ketvirtį, pergyveni, nes savo iškėlį tokį. Aš dabar, nu, aš galvoju, mes tikrai didelį darbą padarėm. Nu, labai didelį. Mes nuo šitos ketvirtos vietos iki šeštos, mums skyrė vieną pergalį netikėtą prie Žalgirį, netikėtas, kaip paskutinę sekundę Edvinas įmetė. Nu, mes tokių daug laimėjom tikrai rungtynių. Ir logiškai įmant, jeigu tu visą mėnesį žaidytas rungtynės tokias geras, nu vis tiek turi ateiti. Ir atėjo, manau, pas mumi tas, kaip sakote, ir biški nuovargis ir viskas. Nes tie pagrindiniai 6-7 žaidėjai vis tiek tą naštą turėjom. Labai turėjom stiprias rungtynės. Jie po 30 minučių visas, Kėdainiai, Utena, Žalgiris, mes Prienai tie patys pasunėžai, mes visas rungtynės neturėjom ne vienų laisvų. Tai aš galvoju, mums pas mus gal ir atėjo tas toksai, suprantat. Iš šalies aš manau geriau matyti, bet kai pirmą kėlinį žaidė mūsų du sieniečiai, nu, net nereikėjo video žiūrėti, aš pamačiau, aš jau neapsikenčiau. Realiai aš galėjau leis, bet aš neapsikenčiau, nes nu, negalima taip negerbti komandos. Realiai aš galvoju, čia nepagarba buvo išlekontis. Aš jam tą patį pasakiau šiandien. Jei kitas treneris žaidėjai visą gerą sezoną, jei kitas treneris paklaus kitą sezoną, apie tave nuomonės, ką aš turiu pasakyti? Tu geras žaidėjas, bet ką? Pasunėjęs rungtynės, ne, tu nekovotojas esi. Nu, realiai, aš teisus. Aš sakau, ta žmogus mumi daugelį ištraukė rungtynių. Aš apie jį nieko blogo negaliu pasakyti. Ir aš taip sakydam, bet va čia yra tas dalykas, kur tu pirmas numeris, tu turi apjungti visą komandą.
Apjungti vyrai, pirmas numeris. O jis numeta kamuolį, nuveina į kampą. Aišku, gal čia neatsveria, bet aš galvoju, tai yra sezono vienos svarbiausių buvo rungtynių, kur mes galėjom iš vis, čia būtų fantastika, jeigu ketvertuką būtum jie. Tai vienas tik pliusas, kad galėsiu atšvęsti čia ponio gimtadienį. Treneri, dar įdomu paklausti, manau, visiems įdomu, kokie jūsų planai ir tęsi darbus Jonavoje? Oi, nežinau, žinokit. Aš jums pasakysiu atvirai, šiandien tai matyt ramesnis kažkaip buvau, bet tas darbas Jonavoje, jeigu atvirai pasakysiu, tai buvo labai panašus į Prienų. Aš galvoju kitaip truputį, bet vėl užsivedžiau tą patį pradžioj ir visi sezono metu ir žaidėjai ir man Edvinas sako, nu va, tu ramesnis toks. Ir viskas prasidėjo, nu, tai vis dėlto organizmas tą pajaučia dalyką. Likom aišku su Pauliuku, kada pasinaudodamas tikrai noriu ir Pauliui, ir fizinio pasirengimo mes liekom dviesi, žmogus debiutantas tokia. Tikrai aš, man labai faina, aš kai rytą nuvėjau fizinio pasirengimo trenerius, pasiėmiau naujus viską, kurie susitvarkė savo karjeriukės. Ir man, Pauliu, dabar man tikrai patinka, kad žmonėse aš pataikau. Aš pataikau ir tie žmonės kabinasi už to, kaip sakant, darbo ir tikrai jis yra fanatas žmogus. Jeigu padarysi, jis visą naktį sėdės, su Beržininkaičiu jie dirbo, pamokų gavo. Tai mes norėjom tikrai pasimti, mums reikėjo dar vieno trenerio. Bet paskui mes, ai, sakom, dabaigsim tą sezoną, tai va, sakau, noriu ir daktariai, ir visiems, sakau, padėkot. Mes superiniai turėjom sezoną, superinės ir sąlygas, ir tą visą komandos ir trenerių štabą tokį, nu, piktumų jokio, tai yra labai svarbu, labai svarbu. O tu ko klausiai? Klausiu, ar planuoji atlikti Jonavoje? Nu tai va, tai planai, kaip ten sako, tu planuoji, Dievas juokiasi, ne, nu tai čia, žinot, planai yra planai. Čia yra vadovai komandos, čia, žinot, vis dėlto kaip bebūtų, aš tikrai sakau, kažkokia atplėšė dalelytę manęs iš Prienų. Nu, su tokio, aš sakau, išėjau, čia jūsų žurnalistas praeitas išėjau ten, net nepatogiai, minutę reikia, šeškus, blemba tie, man net gėda, sakau, baikit, aš išeidinėjau į salės, prieš paskutinių, blemba, aš sakau, aš Prienuose, man taip nebuvo, aš sakau, toks atėjau, žmona man sako, tai kad tu, sako, tu gal alaus gėrėjai, aš netgi toks, man suglumęs atėjau, nu pasimetęs, net Prienuose to nebuvo, iš viso baro išėjo žmonės su tokia, sakau, mes pralaimėjom, treneri, jūs padarėt viską, tai sakau, ta dalelytė, gerbiu tos žmonės, aišku, gyvenime visko gali būti, bet aš manau, mes žinot, kiek padarėm, kokie 10% ar ne 20%, ką daro Žalgiris. Myli savo gerbėjus ir tie gerbėjai tada pradeda atleisti tau ir pralaimėjimus kartais, jie žiūri kaip yra. Tai aš manau, Jonavoje tik nereikia sustoti, tikrai, aš manau, visai gali būti komanda, kuri visą laiką bus konkurencinga tom elitinėm komandom. Ir visai pabaigai, treneri, kokius matot Šiaulių šansus prieš rytą pusfinalio serijoje? Aš manau, bus sunku. Nes vis tiek... Rytui. Ne, žiūrėkit, aš galvoju, Šiauliai, taip, jie, aš manau, gali mesti tą iššūkį, bet, nu, vis tiek, jeigu tai paėmus yra meistriškumas, vis tiek Ryto geresnis. Aš tikrai labai norėčiau, linkėčiau, mes su Šiauliais labai geruose santykose, su treneris tikrai šitį metą ir seniau būdavo, aš tikrai gerbiu Stireiką ir aš pralaimėjau Europos čempionui, reikia dar kiek laiko jo mokytis, taip kad, tai žinot, šitį dalykai viskas gerai, bet sakau, nu, aš manau, tikėčiau, kad namie tikrai gali, nu, priklauso, kaip jie dar, ar atsigaus tie kiti žmonės, viskas, kad jie gali duot mūšį, tai aš net nebejau. Bet manau bus sunku.